Labas rytas, pas mane jau praktiškai rytas, jau tuoj švis, tai prie to pačio kovytės šalti. Tai šiaip net gerai mėgau, iš tikrųjų nebuvo šalta, nieko, viskas tvarkoj. Kavytė jau čia, dar va suvalgiau čia vieną tokį, nežinau kaip pavadinti, belgišką vaflį. Ir va čia matosi šitas sviestas pas mane kažkiek biškelį prisispaudė, išsitaškė, žodžiu, išsivalydą reikėjo. Mano nakvynės vieta, šiek tiek jau prašvita, labiau galima parodyti, jau viską susipakavau, papusryčiavau. Va, žmonės, aš čia savo ant kalno, bet viskas gerai, jau mačiau kelią dviratininkai pravarę. Tai ką, man dabar tenai, tai dar šiukšlių pririnkau. Nu tai žodžiu, šiandien Ciurichas, šiandien tikslas toks ir važiuosim toliau žemyn link Liucernos. Bus ežerų šiandien, turėtų jau pasimatyti daugiau kalnų, toks tai jau labiau šveicariškasis grožis, kaip sakant. Tai va, o va, dviratukas varo. Tai va, tai ką, judam. Ir dabar važiuosiu, būtinai man reikia dar SIM kortelę su neribotu internetu, kadangi, oi, buvo ilga istorija, tai svarbiausia dabar nusipirkti SIM kortelę ir tada galima bus pradėti dieną irgi jau su minimu, turėtų irgi būt daug šiandien kilometrų, apie 100, manau. Pažiūrėsim, kaip sėksia su įkalniam, po vakar viskas gerai. Galiu minti drąsiai. Tai va, nu tai ką, paliekam savo oazę šitą. Smagi nakvynė šiek vieta tikrai. Judam. Dar greitai dantis išsivaliau ir prisiminiau, kad nepasiėmiau vienintelio dalyko, dar pinceto, kadangi nuo erkių, bet šiaip turiu 3 skiepus. Tai kaip ir gerai, bet jeigu rasiu kokią, tai nežinau, kaip reiks išsiimt, bet... Jeigu ką nusipirksiu, tai va vienintelis dalykas atėjo į galvą, kurį būsiu pamiršus. O kaip patogiai dar šiukšliadėžė va buvo. Šiaip Šveicarijoje mažai šiukšlių irgi viskas tvarkingai. Nu, aš jau kažkaip, kaip ir Ciuriche, be interneto čia savo važiuoju, ieškau kokias degalinės. Pasižiūrėt, kur reikia važiuot. Šiaip Ciurichas apsuptas kalnų, bet dabar tai jau čia nesimato, bet kai buvau kalno viršui, tai matėsi šiek tiek. Labai daug palaidų katinų Ciuriche, jau gal koks 10. Nu, va tokios Ciuriche gatvelės dviratininkam, ne visur tai, bet plus daug maž patogiai. Ciurichas yra dobėj. Aš jau leidžiuos gal kokias 10 minučių nuo kalno. O ten yra Starbucksas, dabar galvoju tenai užbaigti video įkelt. Tada čia yra tas viskom parduotuvė, kur aš turėčiau gaut kartelę, bet dirba nuo 9. Dabar yra pusė 7 ryto, tai dar reikia palaukti ir tada apsižvalgysim Ciuriche ir važiuosim jau iš čia. Nu viskas, 9 ryto, buvau šitam sviskom, dabar jau turiu telefone SIM kartelę su nemokamu internetu, 2 savaitėm, 10 eurų, tai labai gerai, nu žinau, kad tokia kaina bus, tai iškart pasiėmiau, tai va, tai kol kas gerai, ir Ciuriche iš tikrųjų turiu 2 lankytinus objektus, tai yra vietinės policijos būstinės pastatas. Jeigu įleis dirba nuo 9 iki 11, tada kažkaip pauzė ir tada vėl dirba. Tai dabar turėčiau spėti. Ir dar kita, ne jokius perlus, deimantus ar kažkas ten svaros ir panašiai, bet konteinerius. Tai, nu ir tada jau iš Ciuricho važiuosim, nes nu, čia miestas, tai
kaip ir kiekvienas miestas, daug veiksmo, daug visokių restoranų ir panašiai, bet man ten nieko nereikia, ten aš nieko nepalikus. Judėsim link gražių vaizdų, kraštovaizdžių, ežerų, reiks išsiprau šiandien dukinai ežere, saulutė kaitina, tai bus vėl šiandien karšta, tai žodžiu, važiuojam čia netoli už kokių 500 metrų. Nu va, esu jau čionai prie buvusių našlaičių namų. Tada buvo kažkaip, man atrodo, savivaldybės pastatas, bet dabar čia yra policijos miesto būstinė. Ir nežinau tik tai kur čia įėjimas į vidų, kad patekti turistui. Skaičiau internete, kad gali ir neįleisti, nežinau, tipo gražiai paprašyti ar kažką. Liktais nekainuoja, kiek suprantu, nu tiesiog, įeini į pastatą ir viskas. Bet tos lubos visos yra išdekoruotos, labai gražiai, ten pavaizduoti akmens drožėjai ir panašiai su tam tikra simbolika ir reikšmėm, kas yra tikrai įspūdinga. Ir vien iš idėjos tas, tai manęs šitas dalykas kažkaip sudomino ir nusprendžiau, kad aš noriu čia atvažiuoti. Bet kur čia dabar eit, tai nežinau. Čia parašyta adresas Bahnhof Quai 5, o man reikia 3, tai turbūt dar sekantis įėjimas bus. Tai, nu įdomu, ar pavyks dabar įeit čionai. Nu va, turėtų būti čionai. Čia tai jaučiu tikrai su patikra, va, 3 numeriukas. Įdomu, ar bus filmuot galima. Eik pasiimt daiktus, kaip visada. Dviratį čia palieku. Einam. Nu va, jie jau, sakė, galima čia filmuot. Tai va, yra menininko darbas. Ir čia žiūrėjau gražu. Va, ant sienų kokie pišinukai, įleido įeit. Sakė, nefilmuot ten, kur įėjimas, visokios patikros. Palikau dokumentą. Bet kaip gražu. Eina, savo. Nu, įspūdingas. Milicija. Tai šitie pažiniai reiškia, kad pavyzdžiui, šitas akmens drožėjas. Ir kažkur čia dar buvo, man atrodo, stalius, kad atstovauja tipo rankdarbius. O astronomai, va ta kita siena, kur yra pavaizduota, mokslo, tai tikrai įdomi idėja ir visa kita, ir čia dabar tiesiog yra policijos būstinė, tai toksai neįprastas ofisiukas policijos, tai labai norėjau pamatyti gyvai. Nu va, palikau pastatą, buvo tikrai įdomu pamatyti kažką tokio, tikrai originalu. Iki konteinerių 3 km, gražu. Tenai, vat, po to aš dabar dar taip važiuoju, suksiu ratuką ir tada, vat, tenai jau link kalnų trauksiu. Jau ten ežeriukas bus, viskas. O Ciurichas, va, Ciurichas gražu šiaip miestelis, miestas. Bet kažko labai vau, nepasakyčiau, nežinau. Miestas kaip miestas. Vat, per Ciurichą labai įdomiai važinėjęs. Tai va, dar norėjau pamatyti Ciuriche šitą konteinerių bokštą. Tai jų iš viso 19, jeigu neklystu, galima net ir paskaičiuoti apačioj 5, 10, 14, 15, 16, jo, 19 ir 26 metrų aukštyje. Tai lygiai maždaug tokio pačio aukščio buvo vakar Reino krioklys. 27, vienu metru daugiau. Tai va, galima įsivaizduoti, koks Reino krioklio aukštis, jeigu atstovi ant žemės ir panašiai. Tai iš tikrųjų jie buvo specialiai, va, visi surinkti Hamburge, tada atgabeno čionai. Vienas populiariausių prekės ženklų, Freitag yra prekės ženklas. Smagu pamatyti kažką tokio, tai kažką, kas nėra banalu, kažką, kas yra įdomu, bent jau man. Tai va, mano deimantai. Nu, žodžiu. Tai va, manau, iš Ciuricho galim važiuoti, laukia dar daug atstumą, nuvažiavau dar tik tai 20 km.
Yra kiek čia valandų? 10 lygiai. Nu tai gerai, turėčiau viską pasidaryti ganėtinai laiku. Šiandien, tai va, jau šilta, reikia jau irgi dėtis mantą į tašes ir minti. Saulytė vėl šiandien kaitina. Oi, čia labai gražu. Čia tas prie Ciuricho ežeriukas kur. Ten talumojau kalnai matosi. Valtyčių, jachtyčių, laivukų. Fontaniukas dar toliau yra. Aš dabar va dešinę pusę taip važiuosiu tiesiai ir link tų kalnų. Jo, gražu čia. Šiušaus suizelis. Na, dabar tokia įkalne. Pakankamai neblogai judu. 10, 11, 12 bus po to nuokalnė. Gerą treniruotę reiks įprausti šiandien. Būtinai. Ten kalnai matosi. Su visa šlapia, bet gerai. Gerai. Vandenuką va. Reik dar kapot. Toliau. Tai šiandien antra diena kelionės ir pirma kalnų perėja įveikta, vadinasi Albis, 793 metrai. Tai, na, neblogai, ta prasme, pradžiai gerai, nepradėjo nuo 4000, nes būtų, va. Tai va, tai visai neblogai padirbėjau, be šitų, be įsivedimo, tiesiog buvo sustojimų jo, bet visai neblogai, kojytės veikia. Viskas gerai, dabar leisimės. Kaip ir Austrijoje, taip ir čia, miestas, kalnas, turi užkilt, nukilt, tai spėjo, plus minus bus toks žaidimėlis, aukštin žemyn. Tai va, tai tų kalnų perėjų dar bus, jų tikrai daug činai, ir kuo tolyn, to sunkyn. Kalniukai, pagaliau jie matosi, vakar tai dar ne tokie, dar ne dabar, o jau kai kur ir snieguotas viršūnės mačiau. Prasideda grožybės. Nu va, nusileidau, dabar netausis užgulė, žiauriai geras jausmas nuo kalno, nesau, žiauriai 50 daugiau buvo, man atrodo. Reiks pasižiūrėti stravai, bet net užgulė dabar ausis. Eina savo, žiauriai smagu. Tai šiaip nuo kalno visada varau su akiniais į kalną, be kad biškelį kažkiek veidas įdegtų, nes būna, kad tiesiog nudegiu kaip su akiniais tas šešėlis matas. Tai va, toksai irgi vienas iš dalykų, kuriuos darau. Šiaip dabar, kai važiuoju, parodysiu po to mapsuose, tai aš specialiai paėmiau kuo daugiau ežerų. Kad paimt, kad apvažiuot, kad pasižiūrėt į ten kas, o ne taip, kad kirst nuo ten Ciuricho tiesiai kokį Berną, nesekantį stotelę Bernas, ir viskas, nepamatytum, taip pabėjau daug kažko, tai aš taip specialiai viską koregavau dar. Mažytis kalnų miestelis su prieplaukėlė. O čia galima ir kempint.
šimtas aštuom jau bendrai. Dabar valandų. Po 5:10. Esu šitą miestelį va, Art. Suku ratus. Žmonės maudosi, eisiu ir aš būtinai. Jau norėčiau kažkur sustot. Tai pabūt šiek tiek, pailsėt. Ir tada jau ieškot nakvynės. Taisyklė, kurios išmokau Austrijoje, nepamiršk atsisukti atgal. Nes tada nepažiūrėjau į kairę, kai važiavau, o ten va gražumynai stūkso. Va, į tokį užmyniau. Ganėtinai status dar įmanoma užmynba. Bet sustopasi. Šitą apvažiavau. Dabar varom čia, čia bus ežiriukas. Ir čia jau Lucerna. Nu čia kokie 15 km. Nu va. Dar viena vietelė, kur baisiai gražu, kalnų apsupti. Nu jau lenda tie gigantai. Tas va jau matosi su sniegu. Prasideda kalnai. Atmyniau į tokią gražą vietą, jau 194 km bendrai. Batai ten. Tai va. Ir turiu vieną jums naujieną. Šiandien yra mano gimtadienis. 26 metai. Ir aš Šveicarijos kelionę žūtbūt norėjau pradėti dar 25. Buvo planas birželio 1, bet kažkaip nesigavo, tai gavos birželio 4 startas, tai vieno ar kito atveju esu dabar Šveicarijoje. Neįsivaizdavau, kokioj vietoj sutiksiu, tik žinau, kad kažkur va, tarp kalnų, kalnuose ir panašiai. Nu tai galima sakyt, įsivaizdavau vat maždaug va taip, tai man tobula. Tai va, tai ta proga, taip pat įvykiau pirmąjį šiandien kalnų perėją pirmąją, tai reikia išsimaudyti, kažką pasidaryti valgyti, tik neįsivaizduoju, ar čia naipais. Čia labai jau oficialiai kažkaip viskas atrodo. Ir viskas, tai tokia mano diena. Smagu šiaip, smagu. Smagiai čia riedasi man. Aišku, šiandien taip jau bišėlį jaučias, jau antra diena taip. Ir rytoj jausis, manau, bet taip silpnai dar. Kažkiek kažko nesupranta, ar dar labiau nuovargis, ar miegas, bet taip į vakarą, tai va, bet šiaip viskas gerai, esu patenkinta ir laiminga, kadangi dabar eisiu praustis. Tai va, ir kieno šiandien dar gimtadienį, kieno gimtadienį birželio 5 dieną, sveikinimai, taip pat sveikinimai, tai va, tai einam praustis. Kojos rudos, raudonas, petys baltas, raudonas, vanduo skaidrus. Kur čia galima gražiau, ten nuo krantas, ten vaikų yra. Eisim gal čia. Nu, vandenukas tai toks šaltokas. Šaltokas, nėra baisi šilta. O čia sveiku dar. Vau. Opa, super. Iš pradžių šaltokas, bet jau tenai tai visai normaliai. Bet gerai atsigaivinti. Su galva nenorėjau, kažkaip jau vakaras. Tai. Atplaukė hebras. Dar vienas čia buvo išplaukė. Užkalbino, padėjo užsisekti
tą kostiumą plaukimo kažkur čia plaukioja dabar. Tai visai smagiai, šiandien šiaip nemažai žmonių sutikau. Pašnikėjom kažką, bet taip greit labai persmetėm ir viskas. Tai va, tai baigiu ir savo riešutus. Reiks judėt dabar, va tai va, va ta kryptim tiesiai. Link Luizianos. Tai čia 10 km. Ir tada Bernas. Tada Bernas. Jo, matysim, matysim. Berne daugiau turiu planų nei Ciuriche. Ar rytoj spėsiu, sunku pasakyti. Vis dar grožiuosi. Nu, tenka atsisveikinti šią gražią vietą. O ten jau išlindo kalnai, matosi sniegas. Ir turėtų matytis dar per kamerą irgi. Nes saulė dabar būtent ten apšvietė. Visą kelionės 200 ir esu Liucerna kaip tik. Galvojau, šiandien jas jau nepasieksiu, ar nežinau. Tai dabar reikia pravažiuoti vis tiek šitą miestuką, miestą, ir tada jau ieškot maždaug kažko numykti. Ir viskas. Dabar atvažiavau už kitos pusės, ten kur yra Liucerna, šiek tiek toliau. Va ten buvau prieš tai, dabar va taip atvažiavau. Ir man tas geriau va šitie kalnai. Kalnų viršūnės baltas. Va ta Liucerna, daug prie plaukų, daug fancy žmonių. Viskas čia taip fancy. Oficialu. Jau čia restorane, tai ten bele ką kainuoja. Ir tada aš. Nu tai ką, tuoj 12, liko viena minutė, baigiau raidint, ką tik va, viskas baigėsi gimtadienis, baigėsi ką tik raidas, 100 yra, bendram 226, matysim kaip viskas ryt gausis, dabar važiavau tarp šitų miestelių, sunku nakvynę surast, tai tiesiog šausiu beleką, manau tiesiog. O vėl kaip vakar darysiu ir viskas, kažkaip čia jaučiasi šalčiau, mėščiau aukščiau, tai žodžiu, reikia eit megot. Tai va, einam megot. Žodžiu, mano nakvynės vieta bus va štai tenai. Pasitiesiu kilimėlį ir mėgmaišį ir viskas. Parodysiu jau rytoj, kur aš nakvojau. Labanaktis.